Sveiki, mano vardas Emilija Škarnulytė. Dažnai bendradarbiauju su mokslininkais iš įvairių sričių, tokių kaip geologija, archeologija, jūrų biologija bei astrofizika. Mane visuomet domino nematomos ir didesnės galios sistemos bei struktūros, bei tai, ko negalime paliesti ar matyti plika akimi. Neutrinų dalelės, atominės dalelės, povandeninės afotinės zonos. Mano filmuose dažnai žvelgiama iš ateities archeologijos perspektyvos. Tai žvilgsnis iš kur kas didesnių ir lėtesnių procesų, kurie suteikia galimybę visai kitokiu masteliu pažvelgti į žmonijos paliktus randus žemėje iš giliojo laiko perspektyvos. Tai ta riba tarp dviejų upių, kurios suformuoja kitos upės naują identitetą, didžiausios pasaulio upės, Amazonės upės, ir tai yra būtent Manaus, Brazilijoje, ir susijungia baltas, šaltas molis iš Andų kalnų ir milijonų metų senumo sedimentai ir juoda karšta Rio Negro upė. Roger Penrose, Stephen Hawkins kolega, bandant atrasti juodųjų skylių teoriją, pasiūlė, jog undinės figūra ir gali reprezentuoti būtent tą dviejų ribų sujungimą, ribos tarp matomo klasikinio Niutono pasaulio ir kvantinio paslėpto nematomo juodojo povandeninio. Ir būdama pusiau žmogus, būdami pusiau žuvis, ji gali sujungti būtent tą gal portalą ir vartus į tą kitą pasaulį. Gal traukia tie kiti pasauliai, kuriems nereikia šio pasaulio ekosistemos ir taisyklių. Nereikia saulės šviesos, nereikia deguonies. Tai iš hidroterminių versmių besiverčiantis labai reti mineralai sukuria naujas gyvybės formas. Filme Afotinė zona, bendradarbiaujant su Schmitz vandenynų institutu, kartu jie dalinosi medžiaga iš 4 kilometrų gylio, kur tyrinėjo superkoralus, kurie gali išgyventi labai rūgščiuose vandenyse, nes rūgštingumo riba taip pat keičiasi. Kaip ir visos ribos mus pradeda vis labiau spausti. Atmosferinės ribos, rūgšties ribos, skaitmeninė visų saugomos informacijos riba, radijo ribos. Ir visuomet mane domino gal tie kiti atskaitos taškai, gal kurie mums jau nebėra suvaldomi. Mane visuomet domino tam tikri atskaitos taškai, kurie yra
žmogui nebesuvokiami, neaprėpiami, tokie kaip mirštanti žvaigždė kvasaras arba, kaip minėjau, radioaktyvumas. Ir būtent tas giliojo laiko supratimas ir galbūt ta laiko skalė, kurioje žmogaus buvimas yra labai trumpas. Tai tiesiog, imant pavyzdį iš filmo Kapinyne, būtent branduolinės energetikos kūrimą, tai yra resursų išgavimas iš po žemės, žmogaus prisilietimas, produkcija, statybos energetika ir po to laidojimas. Tai yra tam tikras ciklinis laikas, sizifinis ciklinis laikas, gyvatė valganti savo uodegą. Ir mane domina absurdiškumas dažnai tam tikrų situacijų žmogaus paties sukurtų. O Kapinyne mane domino pati laidojimo architektūra, branduolinės energetikos laidojimo struktūros, kaip jos atrodys, kaip jos planuojamos. Man priminė Ignalinos atominės elektrinės planas, tam tikrą etruskų civilizacijos kapinyną, tai tokius kaip mažus piliakalnius, kauburius, kurie yra statomi iš radioaktyvaus akmens, tufo. Man priminė atominės energetikos laidojimą. Nei daug, nei maža, šios dienos darbų, 100 kapelių, 100 kapelių, baltųjų rūgelių. Gal žvelgiu kūryboje dažnai į tuos randus žemėje ir tam tikrą žemėlapį ir kiekviena dievybė, tiek Aqualia, Sirenomelija, Hipoksija, Riparija, Rakne, naujausi kūriniai, jie tyrinėja tuos randus, dabar pastaruoju metu dažniausiai vandens zonose. Ir Aqualia žvelgia į šį randą Amazoniją, žemės plaučiuose, bet jeigu turėčiau nupasakoti užterštumą ir kokio lygio užterštumas, iš tiesų tuomet žvelgčiau į paskutinį kūrinį Hipoksiją, kurį kūriau Baltijos jūroje. Ir Baltijos jūra yra vienas užterščiausių vandens telkinių. Tai paskutiniuoju metu taip pat žvelgiau į Baltijos jūros pjūvį, žvelgiant iš oro perspektyvos, kuomet buvo įsiveržusi Nord Stream dujų katastrofa ir su aparatu ir kamerų ir kūno pagalba ir povandeniniu laivu mes leidžiamės ir žvelgiame į beveik 300 000 tonų šaltojo karo ir įvairios amunicijos atliekas Baltijos jūros dugne, ledo, merkurijaus, vino ir taip pat kol nusileidžiame į taip pat gintaro klodus, tam tikras kapsulės, laiko kapsulės 50 milijonų metų. Ta viltis gal labiau ją žiūri per tą evoliucinį ir tą gal to sukurto kūno ar mito aspektą ir kaip Sanra minėjo, if you're not a myth, whose reality are you? Jei tu nesi mitas,
kieno realybė esi. Ir gal visą gyvenimą man labai svarbus buvo sutikti ir sutiktos vizionieriai, įkvėpėjai, kaip Aleksandra Kašuba, Marshall Allen, kuriam dabar 99, ir taip pat nesutikti kaip Marija Gimbutas. Mitologija padeda keliauti laiku, pirmyn ir atgal. Tie mitai kaip laiko kapsulės padeda mums nusileisti ir keliauti tam tikrose laiko zonose, politinėse, ekonominėse, kvantinėse. Ir gal tas žemėlapis ir laiko, ir pasaulio yra toks kaip daugdaros formos.